Kad neužsirgsiu čia. Garbė Jėzui Kristui. Galvoju, ką čia išėjus pasakysiu tokio, nors čia atvažiuoti buvo ganėtinai sunku. Važiavau iš Ukmergės ir jau prieš Karmėlavo stabdžiai dinginėt mašinos pradėjo. Ir už Karmėlavos man į Prienus nusikimas ir toks buvo tokia mintis, galima užsukti, bet be stabdžių mašiną su mieste važiuoti negerai. Bet sakau, nieko, važiuosiu iš tą miestą, stabdžiai 50% veikia. Ir kai leidinėjausi nuo kalno čia, nuo iki, jau pradėjo stabdžiai normaliai veikti. Ir kad toks jausmas ir tikėjimas toksai, kad kai grįšiu mašinos stabdžiai veiks. Tai va toks jau čia važiuojant nutikimas. O ką? Pats esu vis dar laikau save ukmergiečiu, kur, dar vienas buvo čionai pacientas ukmergietis. Jisai daugiau iš šalia Ukmergės ir Taujėnų. Prienus jau gyvenu 5 metai, 6 eina, bet dar Vilniečių nesijaučiu. Tad važiuoju pro Kauną į savo jau esamą tėviškę, nors iš tikrųjų tėviškė tai mano Ukmergė yra. O pradžia mano visą gal trumpai, stengsiuosi aišku, Ukmergėje dirbau tuo metu, kai Dievas pasirodė kvietė per kitų maldą, Sodroje, geros pareigos, alga galėtų aišku būti didesnė. Bet klaidų savo pasirodo nemačiau. Ir nuo tų klaidų, kurių nemačiau, buvau jau pavargęs nuo visko. Sveikata šlubavo, santuoka buvo išyrusi. Sveikata šlubavo iki tiek, kad gydytojai, operacijos, skausmai pilvo, tablečių visada ištisinis vartojimas ir niekada nesibaigianti temperatūra. Kaip besimatuosi 37,2 dalis. Aš jau galvojau, kad taip gal organizmo ir priklauso iš tikrųjų, bet blogai jaučiausi iš tikrųjų. Ir buvau, aišku, išpuikęs, valdininkas visgi, visiems labai kažkoks tai žmogus yra, nors gal iš tikrųjų, gal ir taip man tik atrodo. Tai ir atėjo gerbiamas žmogus, mano žmona buvo bažnyčioje katalikų, dirbo jau ilgą laiką, choristė, jinai ten giedodavo, bet aš į mišias važiuodavau daugiau jos pasiimti, prieš Dievą nieko neturėjau. Ir daugiausia aš atsimenu savo mintis, kartais Kazimiero Gražulio pamokslas užstrigdavo, bet labai retai, o daugiausia planus darbą dėliodavau mišiuose. Ir taip, maždaug toks buvo mano tikėjimas, kad Dievui su Dievu viskas gerai, su manim šiek tiek negerai ir aš jam nelabai rūpiu, taip išeina. Ir buvo atėjo tokia moteris, pakvietė į tokį renginį. Tai buvo Ukmergėje, pirmas renginys. Aš skeptiškai mes su žmona susižiūrėjom, bet pasitikėjom bitą. Na, Ukmergėje dantistė. Ir nuėjom į pirmą renginį. Ir ką aš girdėjau, ką aš klausiau, aš atsimenu, tikėjau ir gėriau tiesiog visus liudimus. Šlovimas man patiko, bet labai strigo visi liudimai. Daug vyrų šnekėjo, nenoriu jas vardinti. Ir čia jų yra. Ir kai priėjo atgailos maldai vaikas, tai Algis pakvietė, sako, daug buvo apie Jėzų Kristų šnekėta. Ir Algis pakvietė, sako, išbandykit Dievą. Ir aš dar sėdėdamas prie stalo, paprašiau, buvo didelis konfliktas, ilgai besitęsiantis, su direktoriumi negalėjau bendrauti. Ir niekaip negalėjau jam atleisti. Daug dirbau, man sveikata vis tiek, aš paidavau, dirbdavau, tai neprašiau, atsimenu, tada pagalbos sveikatoje Dievo. Bet labai norėjau, kad būtų santaika, nes pavargau nuo to nekalbėjimo, nes mes buvom draugai, ne tik pavaldinys ir direktorius, mes buvom draugai. Ir paprašiau to. Bet išėjęs užtarimo maldos, atsimenu, prašiau už mamą melstis, bet prašymą Dievas išgirdo.
po savaitės jau aš pajaučiau, kad galiu prie direktorių apsikabinti ir ką negalėjau atleisti, tas buvo pamiršta. Dar po mėnesio, 2 aš jau nebegalėdavau prisiminti, dėl ko aš neatpirkau. Ir man tai buvo nuostabu. Po pirmo banketo, per tą pirmąjį banketą aš priėjau, paklausiau Valdo, tai čia palšė nėra Valdo, bet sakau, ko aš galiu padėti jums? Dievas paragino kad iš pirmo karto. Ir sako, gali organizuoti. Tada aš sakau, daug neapsimsiu jūs šiandien, bet aš reklamą darydavau. Mano darbas buvo nueiti į leidyklą, kvietimų prispausdinti ir kabinėti visur, kur reikia. Kartais ir kur nereikia, kur nenori žmonės, kad jums būtų. Tai va, tokia buvo. Ir aš atsimenu, tada eidavau į darbą. Toks pakelimas, aš lovindavau. Po pirmo banketo, jau aš gal diską turėjau, aš atsimenu, skambėdavau ištisai viduj ir aš eidavau kokias 7 man kelio į darbą, 10, ir visą kelią niuniuodavau, to šlovinimą visą. Ir tai buvo nuostabu iš tikro. Su žmona pajautėm, kad nebesikeikiam. Ir dingo visai keiksmažodžiai, jie buvo išgydyti. Po truputį atsistatinėjo sveikata. Ir viskas buvo grąžinta iš tikrųjų, per tą vieną vakarą. Tai šlovė Jėzui Kristui, tam, kuriam aš tada pasakiau atgailos maldą, kuris mane išgirdo jau ir padėjo atleisti. Ir visa tai, kas buvo pas mane jau sugriauta. Sveikata buvo, mintis buvo, jau man jos nepatiko, aš jų nenorėjau turėti viduje. Ir tai buvo atstatyta. Ir tik tai jam už tai galiu atiduoti, nes savo jėgom gydytojai man dėl tos sveikatos negalėjo padėti. Aš daug kur buvau iš tikrųjų. Pasiekiau, užsienio nepasiekiau, bet Lietuvoje nebuvo gero specialisto, kuris manęs neapžiūrėjęs buvo. Tai vat, vienintelis gydytojas mūsų visų ligų iš tikrųjų, emocinių, kūno, dvasinių, sielos yra vienintelis Jėzus Kristus, kuriam mes galim atiduoti viską ir tai bus viskas ištaisyta. Ir tik tai jam garbė ir šlovė. Ir dar vat, 2 nutikimai trumpi ir aš jūs paleisiu nuo savęs. Tai va čia viskas vyksta šiandien su ta mašina. Visiems mums rūpi iš tikro giminės, artimieji, kaimynai. Ir kai stengiausi žmonos seserį, jo šeimą paraginti, tai man didelį atkirtį dėjo. Galiausiai įsiskyrė, nesikišau iš tikrųjų. Bet šiandien, kas atsitiko, po skyrybų pradėjo griūti sveikata moters tos. Jinai buvo iniciatorius skyrybų. Jie dabar toliau gyvena kartu, nors skyrybos įvykę, yra bažnytinė, bet jie gyvena civiliškai įsiskyrę. Ir šiandien žinau, kad iš ryto pat kažkurio žmogaus, ačiū Dievui, paraginta, bet tai yra, aš suprantu, maldos ir Dievas veda žmonės. Jie nuvažiavo pirmą kartą į pas Rudzinską, į Pilnų Langių prašyti užtarimo ir žiūrėti, kas ten yra, nes gydytojai negali irgi padėti. Ištisai yra kažkokios problemos. Tai ačiū Dievui, kuris mūsų aplinkinius gelbsti. Manau, kad ir iki tais, ir iki to tikrojo šaltinio, kad tas kunigas Rudzinskas Pilnos Evangelijos tikrai nieko jam blogo nepadarys. Jie grįž ir manau, gal jų čia šiandien, aš tikiu taip, kad jų tikėjimo kelias yra pradžia. Jų tikėjimo kelias šiandien yra. Ir dar čia važiuodamas iš Ukmergės pamačiau moterį. Jinai sunkės tašes nešė. Ir braukėsi, aš pagalvojau, kad jinai, sunki diena, kad jinai verkė tiesiog. Aš pravažiavau, sakau, koks aš krikščionis, jeigu nevešiu. Grįžtu atgal ir klausiu, sakau, ar daeisi kitos vietos, nes jinai su 2 tašėm. Pasirodo, jinai keliauja į mano kaimą, iš kur aš Ukmergėj gyvenau, bet mano mama gimusi iš Plačiavos ten, nuo Ukmergės 7 kilometrai. Jinai buvo pasiruošus tos 7 kilometrus nueiti.
Tai ačiū Dievui, iš tikrųjų aš ją vedžiau ir aišku, jūs suprantat, ką aš dariau kelionėje. Tai, žinokit, aišku, aš neteologiškai jai pasakiau, bet mūsų suskyrimas fainas buvo. Jinai pasirodo protestantų bažnyčią lanko, o aš, bet jinai, sakau, tai jūs meldžiatės Dievui, tai sakau, kokiam Dievui? Jūs sako, tam vienam. Sakau, bet tik jūsų Dievas vardą ir pavardę turit. Kokias sako? Sakau, Jėzus Kristus. Tai jai buvo iš tikrųjų nuostaba išgirsti, kad jos Dievas, aš neteologiškai padariau, iš tikrųjų Jėzus Kristus, tai nėra jo vardas ir pavardė. Bet jai tikriausiai aiškiau buvo. Tai ačiū, kad išklausėte ir būkit palaiminti.